Audrius. Elgis, sveiki visi. Sveiki ir sveikinam visus su F16, bet gal per anksti sveikinam. Taip, žinok, Elgi, aš iš daly... žinai, aš netikėjau, kad jiems jos duos. Tame tarpe dar ir todėl, kad jeigu mes žiūrėsim grinai techninę ir karinę prasme, tai F16 šiuo metu kreičiam tiesiog nenaudingi. Kodėl? Jie kainuoja brangiai. Jų nešama ginkluotė kainuoja taip pat pakankamai brangiai, jų skrydžio valandos yra brangios. O realiai, supranti, jie nuneša maždaug tokį patį kovinį krūvį ant rusų, kokį nuneša Haimarsai ir kokį nuneša šitie Storm Shadow. Ta prasme, apšaudyti rusus Haimarsais, standartiniais tom lieknom bombom, kurių mes tikrai dar nematėm panaudojimo, supranti, matyt, dar netėjo laikas, leisti Storm Shadow arba, pavyzdžiui, nu, iš viso atakamsus, tarkim, tai išeitų žymiai pigiau ir ko gero efektyviau kovinio panaudojimo prasme, negu naudoti aviaciją šitam dalykui. Visų pirma, kovojant iš šalis, koks skirtumas, kiek ten kainuoja, arba apsiginti, antra, F-16 tikėtina bus atgrasimas rusų naikintuvų. Tai būtent. Mm. Tai apie tai ir kalba yra, kad F-16, prasme, šiai dienai fronte nelabai reikalingas. Jos duoda ateičiai. Neveltui čia visi, kur išneka, tai kalba, aš ne ruduo. Aš manau, kad bus ko gero ir dar vėliau. Nu, nebent ten porą mašinų, žinai, dėl gruožio ateis anksčiau. Ir tiek šitie F-16 ir šitas didžiulis kontraktas, kurį pasirašė Rheinmetall su Oberon Promu, kuris pradžioje apims šarvuotos technikos remontą, o vėliau ir šarvuotos technikos gamybą. O tai irgi ten didžiulis kontraktas šiaip jau. Aš manau, kad tai yra Ukrainai savotiški pagodos prizai iš Amerikos ir Vokietijos, atsižvelgiant tai, kad Vilniuje jinai nieko negaus. Vilniuje jinai galėjo gauti narystę NATO, tai labai būtų naivu. Tai, matai kaip, apie narystę NATO kalbos nebuvo, jie patys dalykas suprato, bet ukrainiečiai norėjo. Arba labai aiškaus to kelio žemėlapio, Membership Action Plan, vadinamojo, arba kokiu nors papildomų ypatingų garantijų. Ir panašu, kad ne vieno, ne kito dalyko nebus. Vieton to galbūt bus pasiūlyta kažkas panašaus į Ukrainos NATO tarybą, analogišką tai, kur dabar yra NATO Rusijos taryba. Ir va štai jums prašau supranti ginkluotės. Bet čia nebūtinai tai bus, čia tavo prielaida. Ne, čia mano prielaida, bet tai remiasi tuo, ką aš skaitau pastarosiomis savaitėmis Amerikos ir Vokietijos žiniasklaidoje. Amerikos, Vokietijos, Lenkijos, taip sakym. Okay, okay. Visi žiūri visą dalyką, analizuoja, ypatingai Lenkai daug analizuoja, kadangi nu, jam tai yra nu, pasupranti, žinai, kaiminystė. Ir labai svarbu. Ir ko gero sueinama tai, kad ko gero Ukrainai bus pažadėta daug ginklų. Ukrainai bus pažadėta galbūt netgi pilnas kariuomenės perginklavimas ir permokymas, nu, perspektyvoje, ne šiandien, žinai. Bet su narystė NATO jiems bus blogai. Šitas paskas žiūrėti dovanotam arkliui į dantis, ta prasme, tegu jie apsigina, po to žiūrėsim. Ne, tai taip. Nu, kaip žinai, aišku, kai sakoma, yra žmonių, kad ganėtinai įtakingų, kurie ir kitaip galvoja. Aš toksai vienas, oi, keisto, pavardė dėl trumpa tokia. Nu, žodžiu, Atlantic Council vienas iš vadovų, kartu jungtinių valstybių karo koledžio, tai yra vienas aukščiausių, viena pagrindinių aukštųjų karininkų mokyklų. Tai ne pradiniai, bet jau aukštųjų karininkų rengimo mokyklos dėstytojas. Tai yra nekoks pilipukas iš kanapių, žinai, parašė straipsnį, kuriame, kaip sakyčiau, kaip tokio lygmens veikėjui Amerikoje, labai aiškiai pirmą kartą formuluoja, kad žinot, mes baigim tuo žaidimus su Ukraina biškai paginkluoti, Ukraina ten kažkur tai priimt garantuot, kad tiesiog mes jiems duokim tiek ginkluotės, kad jie rusų sumuštų. O vat paskui, supranti, bus galima, žinai, visus taikos planus rašyti. Skamba labai gerai. Taip, tai skamba labai gerai, ir matai kodėl, nes iki tol, iki šiol, tokius dalykus rašydavo rytų europiečiai. Lenkai, mūsiškiai tenai, nu galbūt ten kokie nors vakarų fonduose dirbantis, bet vis tiek iš vidurio rytų Europos. Dabar prašo grynas amerikietės supranti, nu, užimantis pozicijas. Sakykim, taip, žinai, establishment. Tai yra, sakyčiau, gerai. Aišku, jisai argumentuoja tenai, jokių naujų argumentų, skirius tiek, kad žinot, jeigu mes maždaug dabar pradėsim dėrėtis su Rusija dėl taikos,
Dar, ne, dar juos nesumušus, tai ten pradės keltas humusus reikalavimus, žinai, daug paprasčiau, žinai, tiesiog juos pribaigti, o tada jau išnekėtis bus galima. Na, tas dalykas patinka, supranti, bet, bet pavyzdžiui, yra toksai Marek Buziš, Lenkijos politologas, knygų autorius, verslininkas. Nu, vienas iš tų, kurie buvo, pavyzdžiui, pakviesti tą, kurie aš jau kelis kartus minėjau, čia prieš kelias savaitės buvusi uždara Lenkijos saugumo tarybos posėdį, žinai, dėl Vilniaus NATO viršūnių konferencijos ir tų visų kitų dalykų. Tai jisai sako, kad pagal visus požymus, žinai, aišku, sako, nu, to didžiojo saldainio, kurį mes norime, tai mes tai jisai kalba apie Lenkiją, bet jisai turi galvoje ir visą mūsų regioną. Sako, mūsų didysis saldainis yra Rusijos subirėjimas. Sako, šito dalyko, net jeigu tai prasidėtų, supranti, Amerika bus pirma, kuri tam užkirs kelią. Nes jeigu mes pažiūrėsime visas Amerikos saugumo strategijas, kurios yra oficialios rašomos, žinai, tos didžiosios strategijos, kai kur ten visur keliama Rusijos grėsmė ir Rusijos patekimo į Kinijos orbitą grėsmė, tai akivaizdu, kad jeigu Rusijoje neduok dėvę prasidėtų birėjimas po jos karinio pralaimėjimo, tai amerikiečiai pirmieji šokotų į pagalbą. Čia vadovavimas senom madom ir Kissingeriu, kuris vietmirs. Nu, tai pritempiant. Nu, bet Algi, supranti, pirmas dalykas yra dokumentai, antras dalykas vis tiek yra didžiulė establishmentų inercija. Be abejo. Ir tai, kad yra vienas kitas protingas balsas, Vašingtone nuskambantis, suprantime. Tai jis nesveria visos tos masės, žinai, ypatingai visokių Sullivanų, žinai, kurie sėdi šalia Baideno ir kurie turi sprendimo prieimimo teisę, žinai, nepamirškim šito dalyko. Mm-hmm. Ir jie to dalyko Rusijos subirėjimo nemato,